Labas vakaras. Sveiki, mėlyjeji, susirinkę į vakarą pažintis su Teofiliumi. Teofiliumi Matulioniu. Jūs įėjusius pasitiko akordeono muzikos garsai. Turėjote galimybę pasivaišinti Teofiliaus spurgomis, kitais skanėstais, loterija, žaidimas. Ar jau bandėte? Loterija. Loterijoje visi biletai paprastai būna laimingi. Ir tai bus panaudota tolesniai Teofiliaus veiklos ir asmenybės sklaidai. O Teofiliaus paukščiukai yra gaminami kultūros centro koridoriaus, tenais yra salė tokia, kurio vyksta paukščiukų dirbtuvės. Ir kaip matote, scena yra taip pat papuošta Teofiliaus paukščiukais. Šiandien renginyje yra matoma labai daug vaikų, todėl dar yra galimybė nueiti renginio metu ir pasigaminti Teofiliaus paukščiuką. Net ir suaugusieji tą gali padaryti. Taigi, vakaras kaip ir susideda iš dviejų dalių. Pirmoji dalis va tos visos kūrybinės mūsų dirbtuvės, o dabar 18 valanda ir antroji vakaro dalis. Ir noriu pasakyti, kad šį vakarį inicijavo, rengė ir daug pastangų įdėjo daugelis žmonių. Tačiau patys svarbiausi iniciatoriai yra Kaišiadorių šeimos centras ir vadovė Judita Bernatonienė. Paplokime ją. O čia antrąją dalį pradėjo Kaišiadorių meno mokyklos pučiamųjų instrumentų orkestras ir jo vadovas Artūras Vrublevskis. Orkestras atliko Karlo von Weberio choralą. Poetas Vytautas Mačernis rašė: Būk gyvenime man neteisingas, būk versmė patyrimų karčių ir sunkių pralaimėjimų ringas, iš kurio grįžčiau pilna žaizdų. Bet būk didelis ir vienkartinis, pažymėtas didžiųjų kančių, skausmo platumos mano tėvynė, jas išplės begalybėm, meldžiu. Žodžiai tinkantis apibūdinti Teofiliaus asmenybę ir gyvenimą. Tai kodėl šį vakar kalbame apie Teofilį? Teofiliaus Matulionio. Kas jis mums? Kodėl čia, šiandien, pirdomas, monsinjore? Iš tikrųjų, žmogus įdamas gyvenimo kelyje sutinka daug jam gyvenimo patirtų klausimų. Kodėl, už ką, dėl ko. Taip ir Teofilius Matulionis 1943 metais, gegužės 21 dieną, atvyksta pradėti savo gyvenimą, savo darbą Kaišiadorių vyskupijoje. Jis atėjo ir pasiliko su mumis mūsų gyvenime, mūsų kasdienybėje, mūsų džiaugsmuose, mūsų varguose. Ir mes šiandien tikrai turim tą gyvą pavyzdį, kad jis be galo mylėjo žmogų. Jis be galo norėjo būti su žmogumi. Jis kiekviename žmoguje išvelė rimtą dirvą, kur tas sėjamas Dievo žodis, evangelija, surastų tinkamą dirvą ir išsibujotų. O tas įsibujavimas, tai mūsų gražus, kilnus darbai ir tai kaip vyskupo, kaip ganytojo yra didelis džiaugsmas. Šiandieną mes jau turime vien tik kaip Kaišiadorių vyskupo ganytoją, jau kankinys ir palaimintasis. Mes turim kaip Lietuvos, kaip viso pasaulio sakome tai, nes tai jis įpintas į gražų, kilnų, tą kankinystės vainiką. Ir tas gyvas pavyzdys kiekvienam iš mūsų gyvenimo kelyje,
O ypatingai, kada ir mums kyla klausimas, kada ateina sunkumai, išbandymai, už ką, kodėl, kaip toliau. Ir kankinėje jūs kaip ir Matrionį, jo gyvenimą, vartant knygas, skaitant, mes tikrai atrandame ir atrasime gyvenimo džiaugsmą ir prasmę. Tai jis tikrai yra mums brangus, kai tas toliau vedlys, kaip tas ganytojas gyvenimo kelyje į tą pažadėtą laimę, amžinybę kiekvieno žmogaus. O dabar pučiamų instrumentų orkestras atliks Giacomo de Hamo kūrinį Slow Motion. Prašau. Kaišiadorių. Mūsų rajono, miesto vardas, minimas, ko gero jau dabar gal ir visame pasaulyje, skamba toli už mūsų ribų ir tai dėl Teofiliaus. Todėl šiandien labai malonu matyti šiame vakare pažinti su Teofiliumi gerbiamą rajono merą, kuris yra irgi mūsų vadovas, mūsų šeimininkas, tai mielas merė Vytenė, kviečiame jūs tarti keletą žodžių. Labas vakaras visiems. Iš tikrųjų, labai gerai džiugu dalyvauti šiandien tokiam gražiame vakare ir tikrai pirmiausia noriu padėkoti visiems iniciatoriams, organizatoriams šio vakaro. Labai gera matyti tokias šaunės dekoracijas, girdėti puikų pučiamų orkestrą, neseniai laimėjusi orkestrų, reiškia, čempionatą, apdovanojimą pirmą vietą Lietuvoje. Tai ir taip pat labai gera gyventi būtent, žinoti tokiame laikotarpyje, kuriame vyksta tokie svarbūs įvykiai. Iš tikrųjų, Teofiliaus Matulionio beatifikacija, kurią ruošiamės ir kurios laukiame šiais metais, yra istorinis įvykis ne tik tai Kaišiadorių rajonui, bet taip pat visai Lietuvai. Ir taip pat ir artėjantis valstybingumo šimtmetis, kurį švęsime kitais metais.
Tai šie įvykiai tikrai leidžia džiaugtis, didžiuotis tuo, kad būtent gyvename čia, gyvename Kaišiadoryse, gyvename šiame laikotarpyje. Ir apskritai galvojant, sakykime, kuo išsiskiria mūsų rajonas, tai yra rajonų Lietuvoje, kurie galbūt garsus išsiskiria gamtos paminklais, galbūt kultūrinių, istorinių paveldų, kažkokiam tai svarbių įvykių datomis. Bet aš galvoju, kad mūsų rajonas visų pirma išsiskiria garsiomis asmenybėmis, kurios garsina tiek Kaišiadoris visoje Lietuvoje, tiek visą Lietuvą pasaulyje. Ir tiek kardinolas Vincentas Statkevičius, prezidentas Algirdas Mykolas Brazauskas, poetas Jonas Aistis ir taip pat arkivyskupas Teofilius Matulionis yra tos asmenybės, kurios, na, tikrai džiaugiamės, kad gyveno mūsų krašte, bet ir dabar garsina mūsų kraštą ir Lietuvą, ir iš kurių tikrai galime mokytis ir daug ko išmokti. Tai praktiškai mūsų rajonas, galima sakyti, kad yra ko gero geriausia vieta Lietuvoje gyventis, kleistis tokiom garsiom, brandžiom asmenybėm. Ar, sakykim, vėlgi galvojant, ko galime pasimokyti iš Teofiliaus Matulionio ir apskritai šito įvykio, tai vat, ką tik neseniai kalbėjau su ekscelencija vyskupu emeritu, kuris minėjo, kad būtent beatifikacijos byla, kuri vyskupijos lygiai buvo pradėta 89 metais, tai Lietuvoje tuo metu buvo pradėtos trys beatifikacijos bylos vienu metu, bet mes, Kaišiadoris, aplenkėm visus dėka pirmiausiai vyskupijos bažnyčios pastangų ir pirmieji sulaukėme šio pripažinimo, džiugaus įvykio, kai tuo tarpu kitų perspektyvos vis dar neaiškos. Tai iš vienos pusės rodo, kad nuo tokių smulkių darbų prasideda reikšmingi įvykiai ir atrodytų, tai menkas darbas atneša tokį rezultatą, bet taip pat tai moko, kad pradėtą darbą turime neapleisti, o pastoviai dėti pastangas tol, kol sulaukime rezultato tokio. Tai iš proceso, o iš paties arkivyskupo Matulionio, tai čia kiekvienas tikriausiai daug ko gali pasimokyti ir išmokti, pasiimti savo. Bet tas pripažinimas, beatifikacija, vėlgi, kalbant apie įvyko reikšmingumą, turime Lietuvoje istorinių šitų olimpinių čempionų, turime įvairių garsių žmonių apdovanotų valstybiniais apdovanojimais, pasaulyje yra, tarkim, Oskarų laureatai, dar kažkas, tai beatifikacija ir pripažinimas pirmiausiai asmens dorybių, doro gyvenimo pirmoje eilėje. Tai yra tas pavyzdys, kuris pirmiausiai turbūt turėtų mus motivuoti, skatinti ir Teofiliaus Matulionio istoriją, tris kartus įkalintas, be jokio nusižengimo ir sugebėjęs išlaikyti tas bendražmogiškas vertybės, jomis vadovautis, meilę artimui, žmogui, meilę Dievui, bet kokiomis aplinkybėmis, bet kurioje situacijoje, išlaikyti pagarbą netgi savo priešininkam, galima sakyti, kurių galbūt jisai nelaikė priešininkais, tiesiog galbūt žmonėmis, kurie atlieka tomis blogas pareigas, tai yra, nežinau, tai rodo, kokios tvirtybės visų pirma buvo tas žmogus, o iš kitos pusės tai rodo, kad turbūt nėra tokių situacijų gyvenime, kada turėtume išsižadėti savo, susakyti savo vertybių, nustoti būti žmonėmis. Ir, tai yra tikrai labai, labai ryškus įkvėpimas ir būtent šie metai, ir arkivyskupo Teofiliaus metai, pasiruošimas beatifikacijai ir vėliau tasa šitų įvykių, nes arkivyskupo relikijos palaikai būtent yra pas mus ir mūsų katedroje ir bus visą laiką ten. Tai
leidžia daug ką apmastyti, leidžia domėtis daugiau ir galbūt vėlgi tai yra proga rasti tą artimesnį ryšį, grįžti prie artimesnį ryšį su bažnyčia, nes galime sakyti, ar mums pasauliečiam čia turėtų būti svarbus įvykis. Taip, galbūt kažkas galvoja, kad yra na, bažnyčios įvykis ir čia jiem tik tai svarbu, bet aš manau, kad visais laikais bažnyčios žmonės mūsų gyvenime Lietuvoje užėmė labai svarbią vietą, atliko labai svarbus vaidmenis. Turime tris nepriklausomybės akto signatarus, kurie buvo kunigai okupacijos tremčių metais, būtent tikėjimas leido daugelį mūsų tremtinių, kankinių palaikyti tą dvasę ir rasti prasmę toliau gyventi, tęsti tą gyvenimą, įkvėpė mūsų partizanus, kovotojus ir tik tai sovietmetis, kuomet buvo atribota bažnyčia nuo visuomenės gyvenimo, paliko tokį pėdsaką tikriausiai ir kuris iki šių dienų, sakykim, turi savo įtaką, tai kad mes dažnai linkę manyti, kad bažnyčia galbūt yra viena organizacija ir be abejo istorinė, visa kita, garbinga, o pasaulietinis gyvenimas yra kas kita. Reiškia, daug kas galvoja galbūt, kad be tų švenčių didžiųjų metinių, be sekmadienių, kuomet lankomės bažnyčioje, galima grįžti iš to į paprastą gyvenimą ir elgtis galbūt kitaip, bet tai yra proga būtent pamatyti, prisiminti, kad viskas yra čia, viskas yra šalia ir tampriai susieta. Ir būtent bažnyčia, galima ją matyti kaip tam tikrą mokyklą, dvasinę mokyklą, nes mokyklos niekas tikriausiai nelaiko atskirta nuo visuomeninio gyvenimo ir tikriausiai niekas negalvoja, kad mokyti žinių siekti reikia tik tai mokykloje, sakykime, bet yra ir namų darbai, ir kartotis reikia, ir toliau tęsti mokslus. Tai šie metai ir šis įvykis reikšmingas leidžia mums patiems prisiminti ir pagalvoti apie tą tikėjimo bažnyčios reikšmę mūsų visų kasdieniniuose gyvenimuose. Ir mes, kaip ir suprasdami, sakykime, įvykio svarbą, reikšmingumą ir tą tampres sąsajas tikrai dalyvaujame ir esam pasirengę dalyvauti kaip savivaldybė visuose renginiuose, pasiruošime ir šiek tiek prisidėti prie tam tikrų ir bažnyčios darbų. Ir matote, mūsų mieste vyksta daug darbų, taip pat ir paminklas bus šiek tiek atnaujinamas po Kirilo Makilionio ir bus miestas šiek tiek papuoštas toms iškilmėms. Kadangi tai yra mūsų visų bendra šventė, pirmiausia mūsų kaišiadoriečių, kurie turi didelę garbę turėti tokią kilnią asmenybę ir būtent turėti šalia čia pat, niekur nereikia mums keliauti, niekur nereikia važiuoti. Ir pabaigai linkiu, kad tikrai Teofilius Matulionis būtų tuo įkvėpimu mūsų gyvenimams, mūsų darbams, mūsų apsisprendimams tam tikriems ir kad leistų kiekvienam pagalvoti apie savo darbus, savo galbūt vaidmenis gyvenime ir iš tikrųjų visai beatifikacijos byla ir Matulionio, kuris buvo iš tikrųjų, na, jisai niekad savęs labai nelaikė didžiu žmogumi, tremtyje niekad nesivadino vyskupu, tiesiog elgėsi paprastai, natūraliai, žmogiškai ir tikrai linkiu, kad šie metai ir mūsų visas pasirengimas tikrai atneštų kiekvienam, mums visiems gerų rezultatų kai kasdieniuose gyvenimuose, o mes visi džiaugiamės, kad šiandien dalyvavome čia, džiaugiamės, kad turėsime keletą renginių Kaišiadoryse, ne vien tik tai pagrindinis renginys vyks Vilniuje, bet birželio 24 dieną
16 val. Mes išlydimi arkivyskupo palaikai į Vilnių iškilmingai. Liepos 2 dieną bus padėkos renginys, kuriame tikrai kviečiame gausiai dalyvauti. Ir didžiuokimės tuo, kad esame kaišiadoriečiai, kad gyvename čia ir kad turime tokias brandžias asmenybės, tokį puikų palikimą. Tai ačiū dar kartą visiems, gražaus vakaro. Ačiū sakau Kaišiadorių merui už paskaitus gražius žodžius. Be abejo, kad šiandien mes turime kankinį Teofilį Matulionį, jau, sakykime, ir Altoriaus garbėje, kad prašom, verčiam labai nuostabų istorinį puslapį. Esame dėkingi Kaišiadorių vyskupui emeritui Juozui Matulaičiui, kuris pradėjo iniciatyva, jo tas išklas tai reikia, vertas žmogus. Ir šiandien mes tikrai tai džiaugiamės. Todėl noriu pakviesti į sceną tarti žodį, kai Kaišiadorių vyskupą emeritą Juozapą Matulaitį. Prašau. Garbė Jėzui Kristui. Džiugu matyti jas gausiai susirinkusios ir man džiugu, kad galime kalbėti apie brangųjį mūsų arkivyskupą, jau dabar būsimą palaimintą ir kankinį Teofilį Matulionį. Norėčiau pradėti poeto Brazdžionio žodžiais. Ir dangus tarė, ašvalė stovėk, nors audros plėšys tave ir daug kasiai sueis tave iškasti. Mano apvaizdoje amžiais čia stovėsi, kas neš mano kalvarijas, tas amžino džiaugsmo šventė švęs. Tai poeto Bernardo Brazdžionio žodžiai, kaip prasmingai, atitinka mūsų tautos dvasiniam ąžuolui garbingajam arkivyskupui Matulioniui. Dėkuoju viešpaties apvaizdai, kad ir galiu, mėly kaišiadoriečiai, su jumis pasidalinti tuo džiaugsmu, kad garbingasis arkivyskupas Teofilis Matulionis bus iškeltas į altorių garbę, kaip palaimintasis kankinys. Kaip ir skelbė popiežius Benediktas XVI 2008 metais, bažnytinis bendruomenės turi suprasti, kad ypač mūsų vaikais yra didelis poreikis liudytojų, gebančių įkūnyti evangelijos amžinąją tiesą į realias gyvenimo aplinkybės, tuo būdu darant jį priemonę viso pasaulio išganimui. Kontaktas su jais atveria kelią tikram dvasiniam atgimimui, nuolatiniam atsivertimui ir naujų šventųjų įsiskleidimui. Mirus Kaišiadorių vyskupui Juozapui, tai Kaišiadorių vyskupijai vadovauti, kaip čia minėjo garbingasis mūsų klebonas, kad 1943 metais paskiriamas vyskupas Teofilis Matulionis. Tai buvo karo metai, vokiečių okupacijos sunkus metas. Ingresu į Kaišiadorių katedrą vyskupas Teofilis savo pamoksle kalbėjo apie karo žiaurumus, kai milijonai karių krauja, lieja ir miršta frontuose. Prie šių blogybių prisidėjo dar viena blogybė, kuriam žinybė išlikti žiūrint yra pati blogiausia. Tai moralinis žmonių pakrikimas, daugelio žmonių atšalo tikėjimas, apleisti šventi sakramentai, šventų dienų šventimas ir kitų katalikų priedermių vykdymas.
atsirado vedusių, kurie nepaisydami Dievo ir prigimties įstatymų išniekino moterystę ir šventumą. Vengdami šeimos paplito baisus nusižengimas, kuris šaukėsi į dangų keršto. Tai negimusių gyvybių žudimas. Be to paskutiniu metu išplito girtuoklystė, kuri mūsų mažai tautai yra baisi nelaimė, nes veda mūsų žmonės prie išvirkimo ir įsigimumo, prie dvasinio ir medžiaginio skurdo. Mūsų tėvinė tiesiog pradeda skęsti girtuoklystės bangose. Prisiminus tą visą, tenka su pranašu Jeremiju šaukti. Naikinti sunaikinta visa žemė, nes nėra ne vieno, kuris imtų tai į širdį. Taigi tokiais, mylimieji, visais atžvilgiais sunkiais laikais man tenka pradėti ganytojo darbą tarp jūsų. Rašo vyskupas Teofilius savo ganytojiškame laiške 1943 metais. O dabar, mūsų laikais, po 70 metų, kaip gaila, tos moralinės blogybės kai kurios dar padidėjo. Kaip didžiai Dievo apvaizdos patvirtinimo svarbus arkivyskupo Teofiliaus Matulionio iškėlimas į altoriaus garbę mūsų laikams. Tai lyg naujas ingresas į mūsų tautos gyvenimą. Kad naujai išgirstume išganimo pavojus ir ieškotume pagalbos Viešpatyje. Kaip pat ir arkivyskupas Teofilius, šaukimės švenčiausios Jėzaus širdies, kuri išmėlė žmonėje pralėjo savo kraują iki paskutinio lašo, kuri švenčiausiame sakramente tą pačią meilę mums plaka ir laukia mūsų atsidėkojimo jam uolau šventimo, sekmadienio, dalyvavimo šventose mišiuose. Antroji malonių teikėja yra švenčiausiai mergelė Marija. Ypatingi šie metai mums brangus nesukanka 100 metų nuo Marijos apsireiškimo Fatimoje, Portugalijoje, trims piemenėliams, kur Marija ragino į atgailą ir maldą. Kur slypėjo arkivyskupo Teofiliaus didžioji jėga jo kentėjimuose, didžiame pasiaukojime Dievo ir artimo meilė, kurį mes galėtume įsekti, tai jo didelį gera tyra širdis. Šventasis popiežius Jonas 23 kunigą palygina šaltiniu prie kelio. Kaip tyras, skaidrus vanduo patenkina keleivis, o drumstas, nešvarus, tik supykina keleivis. Tad ir iš dvasiškų reikalaujama tyrumo. Antra sąlyga svarbi, kad neišdžiūtų šaltinis. Reikia, kad šaltinį palaikytų požeminiais srovės. Iškyla klausimas. Kas galėjo padėti arkivyskupui Teofiliui būti tuo tyru ir neįsenkančiu šaltiniu toje baisiai užterštoje kalėjimų, lagerių, tremčių aplinkoje? O su juo pabendravę daugelis rasdavo tikros atgaivos, pastiprinimo ir net džiaugsmo. Toks gražus atsiliepimas buvusio kalinio tremtinio anglų tautybės kėdėje, kuris atgavęs laisvę sugrįžo į savo šalį, parašė savo atsiliepimą apie sutiktą kalinį lageryje Teofilį. Jis rašo, buvęs didelėje depresijoje, jau norėjo nusižudyti, buvo praradęs ir tikėjimą. Dievo apvaizda jam davė malonę sutikti kalinį Teofilį. Jo dvasingi pokalbiai, kilni artimo meilė, tai Dievo lyg duotas sutikti angelas. Jam suteikė drąsos nugalėti visus sunkumus ir atgauti laisvę sugrįžti į savo šalį. Jo tą neįsenkantį širdies gerumo tyrumo šaltinį palaikė, tai meilė ir tikras gilus pamaldumas į švenčiausią širdį ir į maloningąją Dievo motiną Mariją. Arkivyskupui Teofiliui Matulioniui 1962 metais rugpjūčio 20 dieną mirus, mūsų tautos garsus misionierius Grūžikas 1962 metais lapkričio 2 dieną iš Brazilijos rašė. Man teko velionį labai gerai pažinti, aš lenkiu prieš jį galvą ir meldžiuosi ne už jį, bet prie jo,
Tai buvo didelis šventasis ir tikimės, kad bažnyčia susirūpins jį pašaukti į altoriaus garbę. O mūsų išvargintą tautelį gaus po šventojo Kazimiero antrąjį šventąjį ir kankinį už bažnyčią ir tėvynę. Amžinaus atminties Teofilių Matulionį. Jis to vertas. Ir mūsų mielas prelatas Pranas Gaidamavičius, kuris mirė 2013 metais, palaidotas prie mūsų katedros, kurio rūpesčių surinkta gausi medžiaga apie arkivyskupą Teofilių Matulionį yra spausdinta Lietuvių katalikų mokslo akademijos rūpesčių 1981 metais Romoje didelio formato knyga Arkivyskupas Teofilius Matulionis Nemarus mirtingasis. Jos pagrindu buvo išleista anglų, portugalų, vokiečių kalbomis knygos. 1962 metais prelatas Pranas Gaidamavičius tuo laiku gyveno Kanadoje ir buvo Tėviškės Žiburiai vyriausias redaktorius. Sužinojęs apie mirtį arkivyskupo Teofiliaus rašė: arkivyskupas Matulionis mirė, bet iš jo kapos sklis didvyrio, kankinio ir šventojo Nemarus aidas po visą Lietuvą ir už jos ribų. Jo kapas taps Lietuvos šventovė ir simboliu didžios meilės Dievui ir tėvynei. Ačiū Dievui, šis geras šventumo aidas gražiai skleidžiasi ne tik Lietuvoje, bet ir už jos ribų. Yra prašyta, kad mūsų žymusis tautietis Liudvikas Rėza, kada jam teko palikti gimtąjį kaimą Karvaičių, smėlio audros užpūsti jo gyvenamąjį kaimą ir tas vietovės, jis eidamas nužymėjo ženklais, gairės nustatė, kad žinotų, kur pasiliko užpustytos tos gyvenvietės tie kaimai. Tas smėlis užpusto tos kelius ir takos. Taip pat užpustė ir mūsų garbingojo Teofiliaus Matulionio gyvenimą. Todėl Dievo apvaizda leido surinkti mūsų uolius vyskupijos darbuotojus, kurie ryžosi lyg atkasti užpustytus tuos žinius įvykius, kad galėtume paruošti tą vertikacijos bylą, pateikti į Vatikaną ir prašyti, kad jis būtų paskelbtas šventuoju. Visų pirma, tai garbingos atminties prelatas Kiškis parengęs monografiją arkivyskupas Teofilius Matulionis, bei surinkęs pagrindinius dokumentus. Taip pat dėkuoju ilgamečiui Kaišiadorių katedros klebonui, kanoninkui Jonui Mindaugui, kuris labai daug prisidėjo prie bylos ruošimo. Garbingos atminties prelatas Pranas Gaidamavičius, ką minėjau. Garbingos atminties prelatas Jonas Jonys, kuris tiek daug su juo bendravo ir net už jį kentėjo 4 metus lagerių. Taip pat tuo laiku kunigui Jonui Borutai vienu metu dirbo postuliatoriu ir daug prisidėjo prie bylos eigos, vėliau tapo Telšių vyskupu, dabar eina tas pareigas. Taip pat norėčiau padėkoti postuliatoriai seselei Celinai Galinytei, įgaliotam teisėjui kunigui daktarui Robertui Rumšai, teisingumo gynėjui monsinjorui Vytautui Sudavičiui, notarui monsinjorui daktarui Algirdui Jurevičiui, notarų padėjėjų kunigui Algirdui Anakui, kurijos kancleriui kunigui Gediminui Tamošiūnui, seselė Albinai Savukaitai, archyvų vedėjai, tekstų vertėjai seseliai Astai Venskauskaitai, Birštono sakralinio muziejaus vedėjai Romai Zajančkauskiniai ir ypatingai muziejaus kuratoriui monsinjorui Jonui Dalinevičiui. Po vertikacijos bylos 2008 metais vyskupija užbaigimo buvo perduota į Vatikaną šventųjų kongregacijai, labai reikšmingai padėjo tuomet garbingos atminties arkivyskupas Jonas Bulaitis.
Arkivyskupo Čepiliaus bylos tolimesnė eiga buvo patikėta mano paskirtam dar tuo laiku Vatikane studijuojančiam kanonų teisę studentui kunigui Mindaugui Saboniui, paskirtam tęsti bylos eigą postuliatoriumi, kurią sėkmingai užbaigė. Su mano perdavimu vyskupo ordinaro pareigų valiam vyskupui Jonui Ivanauskui, jo su dideliu pasišventimu bei rūpeščio kvalifikacijos bylos eiga buvo tęsima, tad ir jau turėsime džiaugsmą altoriaus garbėje arkivyskupą Teofilį Matulionį. Te Dievas mus visus te laimina ir mūsų garbusis Matulionis užtaria. Ačiū. Nuoširdus dėkui už tikrai gražius žodžius gerbiamam ekscelencijai vyskupui emeritui Juozapui. Jis kiekvienas video gavo. Tu dabar gali pamatyti, kur esu ir kaip dabar jaučiuosi. Šitai prašė Teofilius savo dukterėčiai, 7-metį manytei, Marijai Dandoraitinai, laiškai iš Madovijos 1955 metais. Vienintelis 80-mečio vyskupo būdas susisiekti su Lietuvoje likusiais giminaičiais – laiškai. Jis iš karto iš popieriaus narvelį nupiešė menišką paukščiuką ir nusiuntė Marytei. Jautrus ir konkretus bendravimo su vaiku. Aukščiausio lygio žinutė vaikui. Ir mes šiandien už tai gaminame tuos paukščiukus. Mums atrodo, kad jis yra narvelyje, bet aš taip šiandien žiūriu dabar ir galvoju. Jis tiesiog yra gražiame karpinyje. Ir jeigu šiandien kas nors galvojame, kad tas paukštelis Teofilios yra narvelyje, kaip jis taip atsakė, tai mes šiandien turime jį galimybę išleisti skristi. Ir manome, kad šitas skelbimas palaimintojų, tai yra tam tikras skrydis paukščio į laisvę. Ir tai yra labai džiugu. O dabar kviečiu pučiamų instrumentų orkestrą pagroti du kūrinius – maršą ir per Vilniaus miestą. Thank you.
gražiais kūriniais, tai dar kartą paplokime. Žmogus, klūpantis Dievo akivaizdoje, yra didžiausias, nes jis čia nieko nesisavina, tampa turtingas Dievo. Turtingas Dievo, pasirinkęs viskupiškos tarnystės šūkį per Kruce Madastrą, per kryžių iš žvaigždės. Teofilius Matulionis tarnavo žmonėms, klerikaudamas, vikaraudamas, klebonaudamas, kalėjimuose būdamas ir viskupaudamas. Į sceną kviečiame Kaišiadorių muziejaus direktorių Olijardą Lukoševičių pristatyti Teofilių Matulionį ir jo veiklą Kaišiadoryse. Prašom, gerbiamas Olijardai. Sveiki, labai diena visiems ir labai yra malonu girdėti šitą orkestrą ir tą nuotaiką tiesiog nukelia į prieškario vaikus, kada Kaišiadorių orkestrai skambėdavo, kad nenusileistų Žiežmarių orkestrai, Žastro orkestrai ir skambėtų garsiau. Tai šiandieną mes prisimindami arkivyskupą Teofilių Matulionį, taip pat grįšime į karo metus nuo 1943 metų iki 1948 metų, kada jisai tiesiogiai gyveno ir tarnavo Kaišiadoryse, kadangi kiti laikai tai buvo tremties metai, kalinimo metai, gyvenimas Birštone, Šeduvoje ir po to grįžimas amžino poilsio į Kaišiadoris 42 metai. Ir iš viso to viso ilgo gyvenimo tai yra 3 metai, kurie tiesiogiai atiduoti Kaišiadoriui. Tai galime prisiminti pirmiausia pirmąjį Kaišiadorių vyskupą Juozapą Kuktą, kuris įkūrė Kaišiadorių vyskupiją ir kuriam mirus 1943 metais susirinkusi kapitulą jau po laidotuvių išreiškė norą, kad Kaune tarnaujantis vyskupas Teofilius Matulionis taptų naujojo Kaišiadorių vyskupu. Ir ši žinia pasiekė matyt šventąjį tėvą ir aišku, tai yra vokiečių okupacijos metai, karo metai ir tik tai 1943 metų sausio mėnesį vyskupas Teofilius Matulionis buvo paskirtas naujojo Kaišiadorių vyskupu ir dar tik po 3 mėnesių šitą informaciją pasiekė Lietuvą ir balandžio 20 dieną vyskupas Matulionis buvo pasveikintas Kaune arkivyskupo Skvirecko privačioje koplyčioje. Ir kitą dieną atvyko į Kaišiadoris pristatyti kapitulą. Tai tokia vyskupo atvykimo ir tapimo Kaišiadorių vyskupo pradžia. Galime palyginti vokiečių okupacijos metus ir vėliau sovietmečio okupacijos metus, kad vis tik vokiečių okupacijos metais, nors tai ir buvo okupacija, žiūrėjau, tačiau bažnyčia nebuvo suvaržyta, bažnyčia galėjo laisvai reikšti tikėjimą, žmonės galėjo rinktis, galėjo skirti vyskupus, galėjo būti, kad suvažinti gyventojai, vaikai lankyti bažnyčią. Tačiau galbūt verta būtų prisiminti tokį įvykį, kada vyko ingresas vienas įdomesnių, tarkim, kaip tai atspindi sovietmečio suvaržymus ir vokiečių okupacijos metus, tai tapo didžiulė šventė Kaišiadoriam. Tai buvo 1943 metų gimžio 21 dieną, kada mes esame čia prie Kaunas Kaišiadorių gatvės, čia anksčiau buvo plentas, kuris buvo pavadintas kapitono Gudino, Prano Gudino vardu. Na ir nuo ryto žmonės rinkosi maždaug šitoje vietoje, kur dabar yra kultūros centras, tačiau čia jau buvo miesto pakraštys, o vienas iš paskutinių pastatų tai buvo šalia kultūros centro esanti pradinė mokykla, pastatyta 1936-ais, pačioje vietoje rinkosi žmonės ir iš vyskupijos kurijos, kur yra taip pat priešais kultūros centrą, atėjo vyskupos lydimas kunigų, čia rinkosi žmonės su vėliavomis ir procesija traukė pradinę gatvę į katedrą. Ir vyko ingresas, tai yra vyskupo ateimas į katedrą, tai buvo antrasis toks įveikis Kaišiadoryse, kadangi pirmasis buvo vyskupo Kutos ingresas, kuris net nevyko Kaišiadoryse, o vyko
žasuose, kadangi Kaišiadorių katedra dar nebuvo pasakyta, tai galima sakyti, kad 43-ųjų ingresas tai yra pirmasis ingresas Kaišiadorių istorijoje, pirmasis, kurį matė šitas miestas. Dalyvavo be galo daug svečių, vien mokinių, pavyzdžiui, atvažiavo vien iš gimnazijos, atėjo 70 gimnazistų pasveikinti, jie sakė kalbas, atvažiavo iš apskrities, Trakų apskrities viršininkas Miliauskas su palydovais, atvažiavo su visos Kaišiadorių įstaigos jų vadovai, apie 30 žmonių, daug kviestinių svečių. Gėdojo chorai, Kaišiadorių, Žiežmarių ir Žanskų chorai, jungtinis choras gėdojo. Tai buvo didžiulė, didžiulė šventė. Tačiau ta šventė, vokiečių okupacijos metais, bet kuriuo atveju nusilbė žiaurė realybė, tai yra tai, kad vokiečiai buvo suinteresuoti šitą kraštą regioną išnaudoti savo naudai. Kaip jie paskelbė 43 metais vasario mėnesį, aš pastebėjau, kad jie labai dažnai kažką pradėdavo vasario mėnesį, nes tai vasario 16 pakilimas ir jie, na, ta pačia proga kažką lietuviam pasiūlo. Ir jie pasiūlė lietuviam tarnauti Vokietijos kariuomenei, būti legionus, ir lietuvis niekas nesureagavo, niekas nėjo į kariuomenę, iš Kaišiadorių taip pat. Vokiečiai iki tol persigėjo tik tai ūkininkus, jeigu jie pristato maisto produktų ir Žiežmarius, kad buvo sušaudyti tokie ūkininkai už tai, kad nepristatė, pavyzdžiui, 10 kiaušinių duomenis, kas tai galėjo būti sušaudytas. Tačiau dabar, netėjus nestojusi kariuomenė, lietuviai buvo palyginti su Estais, kaip ir mes dažnai lyginam Estai, Latvijai, jie sudarė regionus, jie tarnavo Vokietijos kariuomenėje, kovojo frontuose, tačiau lietuviai jos nėjo ir vokiečiai apkartino lietuvių inteligentus, universitetų dėstytojus, profesorius, kad jie ragina lietuvius neįti tarnauti. Ir todėl mes žinome, kad universitetas uždarytas, apie 50 žmonių išvežta į lagerius, mes žinome romaną Dievų miškas, Balio Sruogos apie tai. Ir prie to taip pat prisidėjo ir vyskupai, ir kunigai, ragindami lietuvius likti namuose, neįti tarnauti. Tiesiog ir po to 44 metais jau taip pat vokiečiai bandė lietuvius kviesti į Lekavičiaus kariuomenę, tačiau taip pat vangiai. Ir viena iš didžiausių akcijų vokiečių mūsų regione tai buvo 43 metų rugsėjo 10 dieną Žiežmariuose pamaldų metu, kada vokiečiai apsupo bažnyčią. Ir visus joje buvusius jaunuolius ir merginas ir vaikinus sodino į sunkvežimius ir vežė taip pat iš šalia mūsų esančią pradžios mokyklą į salę. Žinote, turbūt pirmam aukšte yra tokia salė didesnė ir jie visi buvo ten suvaryti. Iš 20 vaikinų, dar daugiau merginų, jie buvo apsirengę labai lengvai, nevalgė nuo ryto, kadangi ruošėsi priimti komuniją. Įsivaizduokite jų išgąstį, tai yra 14-15 metų žmonės, net tokio amžiaus ir vyresni šiek tiek. Jie aplinkui suplūdo daugybę jų motinų verkdamos ir atėjo vyskupijos kancleris Stanislovas Kiškis jų raminti, jį vos leido kaip vietinį dvasininkijos atstovą. Žiežmarių klebonas sužiedėlis parašė protestą, parašė informacinį raštą vyskupui Teofiliui Matulioniui ir jisai tada tuo pretekstu kreipėsi į Vokietijos vadovybė, protestuodamas prieš tokį žiaurų elgesį ir sakydamas, kad netgi bolševikai taip žiauriai nesielgė. Na, čia aišku, šiek tiek yra ten tokių spalvų, kad įrodyti, pagrįsti ir kad vokiečiui kažkokius jausmus, ar religinius, ar nacionalinius, tam tikrus paliesti, kad jie paleistų tos vaikus. Tačiau vokiečiai, na, jie be abejo ant Teofiliaus Matulionio labai supyko dėl tokio rašto griežto reikalavimo paleisti. Ir reikalavo atsiprašyti. Ir kadangi vyskupas nesutiko, kad tai nėra jo kaltės, jie suėmė prelatą sužiedelį, įkalino į Kaune keletą mėnesių. Ir vyskupas vis tik tai, sakydamas, kad nors nemato savo kaltės, tačiau jeigu reikia, kad paleisti kunigą, jisai atsiprašo. Tačiau, na, ta istorija baigėsi tuo, kad vokiečiai tarpusavėje kalbėjo, na, kaip mes galime išgazdinti vyskupą, kuris nebijojo kelis dešimtmečius kalėti Rusijoje, kurio neišgazdino bolševikai. Tai vokiečiai apie jo valią tikrai žinojo. Na, ir 44 metai yra, ko gero, patys lemiami ir sunkiausi metai. Tai, kaip minėjau,
mobilizacija, ėmimas darbam, prievartiniam darbam. Ir 44 metų Liepos mėnuo, ko gero viena sunkiausia Kaišiadorių istorijoje, galime įsivaizduoti Liepos pradžia, ko gero pirma antra diena, tai yra didžiulė panika, mieste traukėsi Vokietijos kariuomenė, pilna gatvė žmonių ir kariuomenės ir civilių. Tai yra labai sausa karšta vasara, civiliai traukėsi kartu su gyvuliais, jie traukėsi jau nuo pat Rusijos, tai yra eina iš šeimos su arkliais, su gyvūnais, su kariuomenė traukėsi ir liepė trauktis visiems žmonėm iš kelio, tai yra dulkės, triukšmas. Po poros dienų dar labiau panika masinė. Kiekvienas gyventojas gyvenantis Kaišiadoryse ir visoje Lietuvoje, jie savo kelia klausimus, trauktis ar ne. Ir vienas iš pagrindinių dalykų, ką mes šiandieną turbūt negalvotume, kur dėti mano kaip sunkiai sukauptus daiktus per gyvenimą, kur jas paslėpti, kaip jas išsaugoti. Ir tokiose dėjonėse, tai yra keletas savaičių. Tai Liepos maždaug 10, 11, 12 diena. Visas tas triukšmas, tai atsiprašau dar tas triukšmas, tai iš tikrųjų bombardavimai vyksta, tuo pačiu antskrydžiai, rusų aviacijos kariuomenės sprogdinėjimai, mirtimi žmonės slepiasi bunkeryje ir taip pat Kaišiadorių vyskupijos kurijoje, Rusija slepiasi, kai kurie iš vyskupijos taip pat pasitraukė į kaimus, tačiau vyskupas su kancleriu Kiškiu liko vyskupijoje. Naktimis langai būdavo atidaryti, kadangi jeigu uždarys turbūt langai, jie bus išdaužyti oro srovės. Tai kaip be galo sunkus, sunkios dienos, savaitės jie, ir staiga stoja tyla, 11-12 dieną, kariuomenė pasitraukusi, niekas nebeina gatvę, jeigu vyras bet vienas išeitų gatvę ir jaunuolis, jisai pakliūtų tiesiai į vokiečių kariuomenį į rankas ir jį paimtų kasti apkasų. Jūs turbūt žinote vaikščiant po miškus, tai šitą visur matote apkasai, tai yra net pelkynas, net pelkėse, tai dabar buvo sausa vasara, viskas išdžiūvę. Ir visi vyrai, kurie pakliūdavo kasti apkasus, jie būdavo kasdavo apkasus, kariuomenė traukėsi, juos taip pat varo toliau, vėl kasti apkasus. Ir taip galėjo žmogus išėjęs iš namų, trumpam, galėjo patekti, patekdavo netgi iki Vokietijos nueidavo. Tai ta baimė tvyranti ir nežinojimas, kas vyksta, net jau po kelias dienas. Nebeveikia paštas, nebeveikia ryšiai, nėra ryšio. Netgi pletkų niekas nebežino, kas vyksta, netgi gandų, kadangi negali išeiti gatvę, jeigu išeitum į gatvę, nežinai, kas gali laukti. Na, ta nežinia. Ir po šitos tylos, Liepos 12 dieną, kai išdarysia, pirmieji garsai, kurie ateina būtent į vyskupiją iš šitos gatvės nuo rytų pusės, tai yra rusiški keiksmažodžiai. Tai yra pirmieji garsai, kurie pasiekė vyskupiją ir tada jie supranta, kad vokiečiai pasitraukė ir atėjo Rusijos kariuomenė. Aišku, kad po to pradeda lankytis labai dažnai vyskupijoje, kadangi tai yra vienas geriausiai ir visi žino, kad tai yra dvasinė vyresnybė ir vienas dalykas tai yra pastatas, į kurį daug kas nori kėsintis Rusijos kariuomenės vadovybės. Tai jie lankosi čia, apžiūri pastatus, nori daug ką paimti. Ir, pavyzdžiui, atima liepia surinkti automobilį, nors neranda raktelį, bet jį ištumia į plentą ir šiaip taip užsivedę išvažiuoja. Jie renka rūpus, jie nori daiktų, jie bando kažką paimti, pagrobti. Jie ateina dažnai to pretekstu kaip aplankyti, tačiau pavalgyti to pretekstu. Na, žodžiu, tas lankymas, nežinomybė trunka vėl kurį laiką atvyksta, netgi Lietuvos saugumo komisaras Guzevičius. Sužinoti, kokios yra nuotaikos įskaipyje, ar tai bus lojalus sovietų valdžiai, ar tai bus lojalus. Na ir vienas sunkiausių vėl laikų tada yra 44 metų ruduo, kada ruošiamas yra seminarijos veiklai, mokyklų veiklai, kadangi kunigai daug dėmesio skiria mokinių švietimui. Vyskupai bando susirinkti į vieną vietą ir jie nusprendžia prieš rugsėjo mėnesį susirinkti Ukmergėje. Ir Kaišiadorių vyskupas Teofilius Matulionis nuvažiuoja su arkliu, su lydimas kunigo Petkevičiaus. Tačiau galima matyti, kaip skiriasi Vokietijos valdžios ir sovietų valdžios reakcija. Tai jie yra tardomi, jie liepia jau kitą dieną išsivežinėti. Vilniaus vyskupas Reinys yra sulaikomas. Ir per naktį jiem neleidžiama netgi susitikti, netgi kalbėtis, netgi tartis. Ir jau kitų metų
45 metų vasarą vyskupus pasikviečia Lietuvos komisarų tarybos pirmininkas Mečislovas Gedvilas, kaip aukščiausia tarsi Lietuvos valdžia, ir bando įkalbėti vyskupus, kad jie ragintų vyrus grįžti iš miško, kad nustotų kariauti, kadangi jie nebegali susitvarkyti su partizaniniu judėjimu. Jie jaučiasi bejėgiai, jie negali kurti vietinės valdžios, negali kurti kolūkių, negali šeimininkauti Lietuvos regionas. Tačiau 46 metų, birželio 16 dienos susirinkimas, nieko nevaisys, vyskupai tokio rašto pasirašyti nesutinka, o vyskupas Teofilius Matulionis parašo memorandumą. Memorandumą, kurį skaitant iš tikrųjų mes galime suvokti to metų situaciją ir matyti vyskupo ne tik gyvų tikėjimą, tačiau ir didžiulę drąsą, išmintį. Ir aš manau, kad tai yra vienas iš dokumentų, kuris galėtų būti patekti į Lietuvos istorijos chrestomatiją. Kadangi mes neturime, tai išleisti daug tokių sukurtų dokumentų, pavyzdžiui, žinome dar Sūniškėje, kad Vytautas Didysis rašė laišką, kviesdamas paskutinis jo laiškas, kviesdamas į karūnavimą savo. Tai va šitas dokumentas galėtų būti 20 amžiaus dokumentas, kuris sukurtas kaišvarysai ir kuris rodo tuo metu iš tikrųjų situaciją ir į Lietuvos, lietuvių tautos egzistenciją, valstybės egzistenciją, bažnyčios situaciją, tikėjimo situaciją, žmogaus situaciją, žmogiškumo išlikimo situaciją. Tai sveikintamas visus su šia švente ir laukimu, kada Teofilius Matulionis bus paskelbtas palaimintoju, aš visus raginu iš tikrųjų domėtis šitą asmenybę, kadangi ji, kaip ir meras minėjo, jinai gali įkvėpti mus šiais ramiais laikais, kada mes kalbamės ir kalbėdami daugiau, galbūt ieškome gražių žodžių, kaip pasakyti apie tuos laikus, tačiau vyskupas Teofilius Matulionis, kalbėdamas ir Amerikoje būdamas, pavyzdžiui, kada jis keliavo grįžęs iš Sovietų Sąjungos ir kitur kalbėdamas, jisai kalbėdavo ir pasakydavo mažiau negu žino, tačiau be galo įtaigiai ir tuo kalbėjimu jisai sugebėdavo patraukti savo pusę ir savo šalininkus ir netikinčius juo arba netgi komunistuojančius. Ir tai buvo asmenybė, kuri vienijo tuo metu žmonės. Ačiū visiems žmonėms. Nuoširdus ačiū gerbiamam Olijardui už tikrai įdomią informaciją. O dabar tam, kad, kaip sakant, visas šitas žinias truputį apmastytume, tai kviečiame dar kartelį pučiamųjų orkestrą atlikti mums du kūrinius. Taigi, prašom. Thank you.
Kviečiu pažiūrėti ištrauką iš filmo Žvilgsnis į arkivyskupo Teofiliaus Matulionio gyvenimą. Tai bus ištrauka, o tie, kurie norėsite pamatyti visą filmą, tai galite įsigyti sielovados centre šį kompaktą. Rusijoje, kai vieni kunigai pasitraukė į užsienį, o kiti kalėjimuose rūpinosi išlaikyti šiame krašte katalikų hierarchiją. 1929 metais vasario 9 dieną tris kunigus, dirbančius Rusijoje, popiežius Pijus XI paskiria vyskupais, tarp jų ir kunigą Teofilių Matulionį. Jo konsekracija vyko visiškai slaptai. Vyskupas Maleckis Leningrade savo koplyčioje na Peskach prie dviejų liudininkų, kurių vienas, kunigas Augustinas Pronskietis, išventino kunigą Teofilių Matulionį į vyskupus ir paskyrė jį savo padėjėjų visai Leningrado sričiai. Tų pačių metų pabaigoje vyskupą Teofilių bolševikai suėmė antrą kartą. Šį sykį be jokio teismo jį įkalino Leningrade Špalernos kalėjime. Po sekinančių tardymų metams praėjus vyskupą ištrėmė 10 metų į garsiasias Solovkų salas Baltojoje jūroje. Priežastis – esi kunigas ir to gana, nebent pasidarytum saugumo agentu. Solovkuose vyskupas Teofilius nenuliūdo. Ten sutiko ir daug kitų kunigų, apie 500 dvasiškių, kurių tarpe buvo ir keletas pravoslavų. Tačiau gyvenimo ir priversinio alinančio darbo sąlygos Solovkuose buvo ypatingai sunkios. Tikėjimo stiprinami ir krikščioniškos vilties palaikomi, kaip katakombų krikščionys, kunigai keldavosi naktį ir slapta, grupėmis po 3 ar 4 lipdavo ant aukšto, kur šaltyje be altoriaus ir be liturginių reikmenų aukodavo šventasias mišes, nepamiršdavo ir ten esančių tikinčiųjų, jiems teikdami dvasinės paguodos. Po kurio laiko vyskupą Teofilių perkelė į Leningrado kalėjimo baudžiamą izoliatorių prie Ladogos ežero. Gyvenimo ir darbo sąlygos čia pasunkėjo, nes aplinkui plytėjo pelkės. Kaliniai turėjo per balas ant pečių tempti rastus ir šakas naujai tiesiamam keliui. Užduotus darbus įvykdę, vakare gaudavo šiek tiek duonos, jei darbų netlikdavo, būdavo alkani. Šiuos darbus dirbdamas, vyskupas Teofilius tapo invalidu. M. pabaigoje Sovietų sąjunga keitėsi kaliniais su nepriklausomos Lietuvos Respublika. Vyskupas Teofilius ir dar 10 kunigų bei keli pasauliečiai buvo iškeisti į komunistus kalėjusius Lietuvoje. Sovietiniuose kalėjimuose praleidęs 8 metus, vyskupas Teofilius Matulionis su didžiausia pagarba buvo sutiktas nepriklausomoje Lietuvoje kaip vyskupas kankinys. Kaip pirmą kartą teko susitikti 1934 metų sausio mėnesį Rontoje, kada gal jis nesenai buvo grįžęs iš kalėjimo. Taigi, paliko jis man nepaprastai įspūdį visą laiką. Taigi, kaip po nuostabiai kilnė asmenybė, niekuomet aš jau nemačiau supykusio. Niekuomet nesiskundė į savo tais šventėtais vargais, niekuomet blogai neatsiliepė apie tuos tardytojus visokius, prižiūrėtojus, o šventėtį be galo jis daug turėjo. 1934 metų pavasarį vyskupas Matulionis keletą mėnesių praleido gimtinėje ir šiek tiek atsigavo, o taip pat susitiko su savo draugais Lietuvoje ir Latvijoje. Tų metų pavasarį jis nusprendė aplankyti šventąjį tėvą ir padėkoti už jo paramą ir pasitikėjimą, kurį patyrė Rusijoje, kai buvo paskirtas vyskupu ir kalinamas kalėjimuose. Popiežius Pijus XI nuo pat revoliucijos pradžios dėmesingai sekė katalikų žingsnius Rusijoje ir visokeriopai rėmė tikinčiuosius šioje šalyje. Susitikimo Romoje metu vyskupas Teofilius patyrė ypatingą popiežiaus dėmesį. Švento tėvo prašomas, jis pirmasis palaimino popiežių kaip vyskupas kankinys. 1934 metų rudenį vyskupas Teofilius Amerikos lietuvių kvietimu atvyko į Jungtines valstijas.
pusantrų metų praleidęs šioje šalyje, vyskupas Teofilius aplankė net 15 vietovių kolonijų, kuriuose susitiko su gausiai ten gyvenančiais tautiečiais. Matulionio žingsnius ir jo kalbas miestų salėse dėmesingai sekė ir Amerikos spauda, nes jis buvo žinomas kaip Rusijos katalikų vyskupas. Pats išgyvenęs revoliucinę ir bolševikinę Rusiją, vyskupas Teofilius Matulionis kaip gyvas liudytojas Amerikoje išsklaidė sovietinio rojaus mitą, kurį komunistinė Amerikos spauda bruko amerikiečiams. Be keršto ir be pykčio, Teofilius atskleidė gyvenimo Rusijoje realybę, papasakodamas apie tikinčiųjų persekiojimus, areštus, kratas, naktinius tardymus, žiaurius teismų nuosprendžius ir išbadėjusių kalinių nepakeliamus vargus. Po pusantrų metų praleistų Amerikoje, vyskupas tiesiai iš Amerikos laivų atplaukė į Egiptą ir visą mėnesį lankėsi šventojoje žemėje, Karmelio kalne, prie Genezareto ežero, aplankė šventasias Jeruzalės vietas, o prie Kristaus karsto aukojo šventasias mišes. ...1936 metais Kauno arkivyskupas Juozapas Skvireckas grįžus į Lietuvą vyskupą Teofilių paskyrė seserų benediktinių bažnyčios Kaune rektoriumi. Vyskupas šioje bažnyčioje įvedė amžinąją švenčiausio sakramento adoraciją. Gyvenant Lietuvoje, Teofiliaus Matulionio širdyje išliko nuolatinis rūpestis misijomis Rusijoje. Prasidėjus antrajam pasauliniam karui, jis, likęs paskutinis iš vyskupų, vadovavusių Rusijos katalikams, stengiasi atnaujinti misijas ir ieškojo kunigų, kurie galėtų kartu su juo vykti darbui į Rusiją. Tačiau gyvenimas kitaip pakreipė vyskupo Teofiliaus Matulionio likimą. Kai katalikų bažnyčiai Lietuvoje karo ir pokario metu atėjo ypatingai sunkių persekiojimų laikas, likimas gyvenimo užgrūdintą vyskupą Teofilių vėl pastatė į pirmasias gretas. Mirus pirmajam Kaišiadorių vyskupui Juozapui Kuktai, popiežius 1943 metų pradžioje Teofilių Matulionį paskyrė Kaišiadorių vyskupijos ganytojų. Kai Lietuva priešinosi vokiečių, o neužilgo ir sovietiniai okupacijai, vyskupas savo patirtimi ir išmintimi, gilia ramybė ir su ganytojo meilė, kai Kaišiadorių vyskupijoje su mane vykdė Dievo jam patikėtą misiją. Tačiau kartu tai buvo laikas, kai iš krikščionių gyvenimas vėl pareikalavo neįvinės aukos. Prasidėjus represijoms prieš vyskupus, 1946 metų gruodį Teofilius Matulionis buvo suimtas trečią kartą. Beveik ištisus metus jis buvo tardomas saugumo rūmuose Vilniuje, kur vienoje kameroje pritaikytoje dviems trims žmonėms buvo įkalinta iki 30 žmonių. Kartu su vyskupu Teofiliu Matulioniu buvo represuoti ir tardomi arkivyskupas Mečislovas Reinys, vyskupas Pranas Ramanauskas ir vyskupas Vincentas Borisevičius. KGB Rusijose Vilniuje iškalėjęs beveik vienerius metus, vyskupas Teofilius Matulionis sulaukęs 74 metų, buvo nuteistas 7 metams ir išvežtas ypatingai griežto režimo Vladimiro kalėjimą Rusijoje. Šiame kalėjime, neatlaikęs žiaurių kalinimo sąlygų, mirė arkivyskupas Mečislovas Reinys. Po 7 metų, pasibaigus vyskupo Teofiliaus kalinimo laikui, visiškai nusilpęs ir iškankintas žiaurių sąlygų Vladimiro kalėjime, jis nebuvo išleistas. Vyskupą Teofilių Matulionį perkelė į Potmos invalidų namus Mordovijoje. Remiantis KGB archyvuose išlikusiais dokumentais, akivaizdu, kad saugumas ypatingai baiminosi dar Vladimiro kalėjime kalinamo vyskupo Teofiliaus. KGB stengiasi, kad šis vienu didžiausių autoritetų bažnyčioje Lietuvoje laikomas vyskupas nesugrįžtų į savo tėvynę. Tačiau sunkiausiomis sąlygomis kalėjime vyskupas pasitikėjo Dievu. Laiške draugams rašė: visai sutinku su Dievo valia, būk jo šventa valia pagarbinta. Potmos invalidų namuose jo persekiojimas tęsėsi. Nuvažiavo, reiškia, ir jisai gulėjo, silpnas visai ligonis. Gulėjo, kad susitikom, negalėjo ištarti žodžio. Ne jis, ir mes
Tai tik tai praėjus gal vieno žodžio valandėlį, sako, kaip jūs čia dabar atvykot. Tada prasidėjo, pradėjom kalbėti taigi. Be galo tiek metų nesimatė, be galo jis jaudinasi ir mes jaudinamės. Nu ir tuomet buvo visiškas, kaip sako, ligonis. Gydytojai pasakė, kritiška ir beviltiška padėtis. Kritiška, beviltiška padėtis. Ir mes išvažiuodami atsisveikinom ant visados. Nesitikėjom ir daugiau pasimatyti. Pranešė mano tėvelį, kad vyr gydytojas įsakė panaikinti Matulionį, nunuodyti jį. Ir kasdien duodavo tablečių seseliai, kad perduotų jau vyskupui Matulionį, kai atnešė vaistus. Tai tada seseliai spėjo tėvelį. Rusiai buvo, bet mato drąsį. Jis pasakė, žinot, sako, aš negaliu neduoti, aš jam kiekvieną dieną duotų nuodus. Sako, aš negaliu, nes man įsakyta vyrgydytojų. Bet sako, aš nenoriu, tai aš prašau jūsų, padarykite taip, kad jį išrašytų iš ligoninės. Vyskupą Teofilių iškėlus iš Kolymos ligoninės, jos sveikata netrukus iš tikrųjų ėmė gerėti. Beviltiškai nusilpęs ligonis pradėjo atsigauti ir stiprėti. Likimas vyskupui buvo dosnus. Kai persekiojamas bažnyčios patriarchas ir dvasinis autoritetas, jis dar turėjo pasidarbuoti Lietuvoje. Ir svarbu, per daug nepergyventi, šitą teisę sakydavau, pasitikėti Dievu, kuo daugiau pasitikėti Dievu, jeigu Dievas norės, visur išliksim gyvi, kur bebūtume, teisę sakydavau. Jis paskui pasakydavo iš savo gyvenimo, kaip daug sykių mirtis jam žvelgė į nakis. Bet taip ir jo tas įvaizdis, vaizdas rodo, kad jis taip žiūrėjo drąsiai, tiesiai, jis įsitikino, kad niekas jam nepadarys nieko, jeigu nebus Dievo duota. Apžvelgdamas savo gyvenimą, vyskupas Teofilius savo draugams aiškino, kad jo kaip vyskupo pasirinktas herbas su trimis kryžiais turės reikšti tris svarbesnius gyvenimo periodus – mokslo, kunigystės ir vyskupystės laiką. Tačiau, aiškino vyskupas, gyvenimas parodė ir kitą trijų kryžių reikšmę. Tris kartus savo gyvenime sėdėjau kalėjime, sakė vyskupas. Du mažesni kryželiai ir vienas kryžius didesnis – tai trečiasis sunkiausias įkalinimas, trukęs 10 metų. 1956 metais vyskupas grįžo į savo tėvynę ir apsigyveno Birštone pas kunigą Jonį. Tačiau saugumas nenuleido akių ir įkyriai persekiojo 84 metų vyskupą. Matėjom bažnyčioje nedaidavo maldų laikyti, tai su tai kambaryti padariau jam antorėlį, tam kambarį, jo tam pačiam, kuris gyveno. Ir iš jas ten laikydavo, bet bažnyčiom vis tiek nuveidau su tanas, su insignijom, ir melsdavosi tenaiku, bet jam maldų ten bažnyčiai laikyti neleido. KGB archyviniai dokumentai liudyja, jog saugumas baiminosi, kad vyskupas gali organizuoti vieningą bažnyčios valdytojų pasipriešinimą sovietiniai valdžiai. Katalikų bažnyčia ir jos dvasiškius tvirtai atsisakiusius bendradarbiauti su sovietinė valdžia, saugumas laikė didžiausią pavojų keliančią jėgą Lietuvoje. Tačiau vyskupas, užgrūdintas tarybiniuose lageriuose ir kalėjimuose, išlaikė Dievo jam duotą ramybę ir su vilia išmintimi tvarkė bažnyčios reikalus. Kažkaip nesijaudino labai ir tėvelis, sako, nebijok, sako, Dievas mato, sako, Dievo garbė, sako. Atsižvelgdamas į savo amžių, jis surado savo įpėdinį ir nebijodamas valdžios draudimų, jį išventino į vyskupus. 1957 metų vėlų kūčių vakarą, artėjant šventų kalėdų dienai, vyskupas Matulionis Birštone savo namų kambarėlyje konsekravo savo padėjėjų ir vyskupų kunigą Vincentą Sladkevičių, kuris vėliau taps kardinolu ir dvasiniu atgimimo globėjumi. Ir jo asmenyje
ir jo žodžius visuomet pajutome mes Kristaus Evangelijos kalno pamokslo palaiminimo dvasią. Kalno pamokslo dvasią palaiminti beturčių dvasių visų dangaus karalystių. Palaiminti romėjai, jie paveldė žemę. Palaiminti, kurie aukštai trokšta teisybės. Palaiminti, nes dėl to širdies, jie regės Dievą. Ir taip visi palaiminimai pilni gerumo ir meilės savyje. Buvo įkūnyti jo asmenį. Be tarybinės valdžios leidimo slapta atliktas kunigo Vincento Sladkevičiaus išventinimas į vyskupus, kuriam leidimą davė šventasis sostas, įsiutino saugumo komitetą. Nu, jis nieko nekaltintavo, nesmerdavo. Kada jis jau sako, kad nėra tokia. Jau pamato, ten jau vyskupas įsitinė pasidarė, dažnai būna. Jau aš arančiai vėl ateina, sako. Vyskupas Teofilius Matulionis buvo ištremtas į Šeduvą, naujasis vyskupas Vincentas Sladkevičius į Nemunėlio Radviliškį, o kunigas Jonys, kurio namuose buvo atlikta vyskupo konsekracija, buvo žiauriai tardomas ir 4 metams uždarytas į kalėjimą. Ir va nebijodavo, tavo kankinystės, sako, ir tėvo, viskas, sako. Ir turi patikuoti, ir tu, tai viskas, sako, čia viskas nėra. Skaitomas Dievas gerbės ir nebijok, nieko šito. Vyskupo Matulionio sekimo byloje esantys dokumentai KGB archyvuose liudyje, kad Šeduvoje jo persekiojimas dar labiau sustiprėjo. Jo namuose buvo įrengta pasiklausymo aparatūra. Saugumas bijojo, kad tiesioginių ryšių su šventuoju sostu turintis tarybiniai valdžiai nepaklausnus vyskupas Teofilius Matulionis neišventintų ir daugiau vyskupų. 1962 metais popiežius Jonas 23 sušaukė antrąjį Vatikano susirinkimą, kuris buvo skirtas visuotinės bažnyčios atnaujimui. Į šį susirinkimą kaip ypatingas šventos sosto svečias buvo kviečiamas ir ką tik popiežiaus arkivyskupų paskirtas Teofilius Matulionis. Sekimo byloje įtampa didėjo. Jo namuose buvo atlikta krata po kratos. Tų pačių metų rugpjūčio 17 dienos rytą pas arkivyskupą Teofilių Matulionį atėjo nepažįstama medicinos sesuo ir, kaip jis sakė, suleido jam vitaminus. Rugpjūčio 20 dieną 1962 metais arkivyskupas Teofilius Matulionis mirė. Manoma, kad mirties priežastis buvo suleisti nuodai. Vis dar saugumui sekant, jau ir mirusį bažnyčios patriarchą jo laidotuvėse, žmonės atlydėjo mylimą ganytoją į Kaišiadorių katedros kriptą, kurioje arkivyskupas Teofilius Matulionis buvo palaidotas. Šviesaus atminimo Dievo tarnui arkivyskupui Teofiliui Matulioniui 1990 metais, kai Šeduvių vyskupijoje buvo pradėta paskelbimo šventuoju byla, pradedama nuo herojiškųjų dorybių įvardinimo. Šiandien jo gyvenimo istorija atspindi ne tik lietuvių, bet ir anglų, vokiečių, ispanų, portugalų kalbomis išleistos biografinės knygos. Pagarbinęs savo viešpatį ir savo dievą gyvenimo auka ir vaisingais darbais, arkivyskupas Teofilius Matulionis, kaip evangelinis kviečio grūdas, krito į gyvenimo dirvą, kad tarp daugelio raudų ir pipžolių subrandintų duonai tinkamą kviečių derlių. Arkivyskupo patirtis ir tikėjimų įgytas dvasinis autoritetas tapo kelrodžiu daugeliui jaunų kunigų, kurie pasipriešinimo laikmečiu sėmėsi įkvėpimo iš arkivyskupo Teofiliaus Matulionio gyvenimo. Kaip biblijinis Dovydas kovoje prieš Galijotą, savo gyvenime ginkluotas tik tikėjimu ir pasitikėdamas Dievu, Teofilius Matulionis dvasinėje kovoje ne tik pats atsilaikė prieš brutalią jėgą ir ideologiją,
bet ir skynė kelią laisvės ir tiesos išsiilgusiems. Kviesti tarti žodį iš vyskupo generalvikarą monsinjorą Algirdą Jurevičių. Šį tik ką matytą Daliaus Ramanausko režisieriaus filmo ištrauką mus tikrai labai nuteikia taip ir nuteikia labai tikrai dvasingai ir mes pamatome, kad jos menyje mes atpažįstame ir galbūt visos savo tautos gyvenimą, nes jisai gimė tuomet, kai lietuviškas žodis buvo draudžiamas. Jisai mokėsi tik rusų kalba mokyklose, nes niekas jo nemokino lietuvių kalbos. Ir tai, ką jis atsinešė lietuviško, jis atsinešė iš savo šeimos, iš Aukštaitijos, Alantos parapijos, ten jo yra tėviškė, Kudoriškio vienkėmėje. Ir tuomet, kai tapo kunigu, darbavosi Latvijoje, išmoko latgaliečių tarmę žmonėms, virš 10 metų patarnavo latviškai, ten bažnyčią remontavo, bokštus pastatė, labai įdomius bokštus pastatė, tokius pat kaip jo gimtosios parapijos Alantos bažnyčios bokštai. Palygino šitas dvi bažnyčias, atrodo kaip dvinė. Perkeltas į Petrogradą, patarnaudavo rusų, lenkų, latvių, lietuvių kalbomis, tikintiesiems ten pastatė švenčiausios Jėzaus širdies bažnyčią, didžiulę, maždaug du kartus didesnę negu Kaišiadorių katedrą. Ir visur jautėsi tą meilę žmonėms ir ten jį ištiko, na, tas sakytume, visų mūsų nelaimė, spalio didžioji socialistinė revoliucija, kuri atnešė žmonėms daug vargo, kančių. Petrogradas badavo, žmonės bėgo iš miesto, kunigas liko ten su kenčiančiais žmonėmis. Ir mes žinome, kad po jo areštų, kuomet buvo galimybė jam grįžti į Lietuvą, jis visai tos galimybės vengė ir kuomet tik įsikišus Jurgiui Baltrušaičiui, kuris buvo Maskvoje Lietuvos pasiuntinys 1933 metais, jisai sutiko grįžti į Lietuvą. Ir tik grįžus į Lietuvą, kuomet visi sužinojo, kad jis slapta buvo pašventintas vyskupų Leningrado katalikams, tada visi suprato, kad tai yra jo pareiga, nes jo ganomieji, jo tie žmonės, kuriems tarnavo, liko ten. Ir jisai sakė, kad kunigas, dvasininkas turi būti kartu su žmonėmis, kartu su jais kentėti. Netgi žymiai vėliau jau jisai iš kalėjimo rašė, sako, labai gerai, kad kalėjime yra kunigų. Nes sako, ten yra žmonės ir ten kunigai labai labai reikalingi. Gerasis Dievas taip sutvarkė, kad kunigus siuntė ten, kur ir žmonės. Kur avis, ten turi būti ir ganytojai. Ir jisai išgyveno tą tokį nepriklausomos Lietuvos pakilimą, atgimimą nuo 1933 metų, kuomet jos įvežė į Lietuvą, tai jie čia žiūrėjo visi ten tie kaliniai iš Rusijos įsižioję, kaip čia ta Lietuva atrodo. Nes nei vienas iš jų nebuvo matę nepriklausomos Lietuvos. Kai jie išvyko iš Lietuvos, buvo carinė valdžia, parvyko į Lietuvą, jau nepriklausoma. Taigi jisai išgyveno visus tos džiaugsmus, kartu lankydamas lietuvių išeivius Amerikoje, vėl grįždamas, besidarbuodamas Lietuvoje. Čia išgyveno pirmąją
rusų okupacija, taip pat vokiečių okupacija, apie ką mums pasakojo Oliardas, ir taip pat ta antrąją okupacija ir vėl suėmimas. Bandymai įvairūs, verbavimai, kankinimai, bado kančios ir sėdėjimas Vladimiro kalėjime, ypač apribojant laisvę, nes Vladimiro kalėjimas pasižymėjo tuo, kad nevarė į darbus, bet tik kartą per dieną, maždaug valandą, išleisdavo pasivaikščioti tokioj uždaroj patalpoj, kur virš galvos matė tik tai dangų ir grotas, daugiau nieko. Apsilankykite Vilniaus genocido aukų muziejuje. Ten yra išlikę keli tokie pasivaikščiojimo gardai, kuomet išleisdavo jokios žolelės, vien tik betonas. Pavaikštai valandėlę ir atgal sėdėk kameroje. Mordovija, tie vadinami invalidų namai, iš tiesų tai buvo irgi įkalinimo įstaiga kaliniams, kurių nenorėdavo leisti į jų gimtuosius kraštus. Ir žiūrėkite, Teofilius taip tampriai yra susijęs su mūsų tauta, su mūsų tautos ir kančia, ir jos pakilimais, jos tragedijomis, su tremtimis, su įkalinimais. Ir galbūt dėl to jisai tampa tokiu simboliu visų mūsų tautos kančių. Ir kuomet jis bus paskelbtas jau palaimintuoju, kiekvienas palaimintasis turi metuose vieną tokią dieną, kuomet yra minimas. Minimas jo atminimas. Ir kuomet jį reikėjo ieškoti tokios dienos, tai buvo atrasta tokia diena Birželio 14. Mūsų tautoje tai yra gedulo ir vilties diena. Jeigu ilgą laiką tai buvo daugiau toks liūdesys, norisi, kad ši diena, kuomet jau kitais metais, tai yra 2018, mes įminėsime kaip palaimintoji jo dieną Birželio 14. Norisi, kad būtų daugiau vilties. O kodėl čia yra daugiau vilties? Šiandien aš pasižiūrėjau, kokie mes esame reikšmingi kaip Kaišiadorys, kaip miestas Lietuvoje. Liūdna darosi. Pagal gyventojų skaičių esame 39 Lietuvoje. Bet esame vienas iš 7 miestų, kurie turi biskupijos centrą, kur yra katedra. Taigi jaučia skirtumą. Vienas iš 7 miestų Lietuvoje, iš tų, jeigu pagal gyventojų skaičių, vienas iš 39 vietų. Bet jeigu kuomet mes sulauksime tos beatifikacijos iškilmės, Birželio 25 dienos, mes būsime vienas iš 3 miestų Lietuvoje, kurie turi pas save švento ir palaimto relikvijos. Relikvijas. Taigi Vilnius, Šventasis Kazimieras, Marijampolė, palaimintasis Jurgis Matulaitis ir bus Kaišiadorys, būsimasis palaimintas Teofilius. O jeigu dar pasistengsime ir jis bus kada nors paskelbtas šventuoju, būsime vienas iš 2 miestų Lietuvoje. Taigi, matot, perspektyvos labai gražios ir sukelia mums labai daug gražių vilčių. O šiaip Teofiliaus vardas yra labai prasmingas. Teos, graikiškos kilmės, reiškia Dievas ir Filios, bičiulis draugas. Dievo draugas, Dievo bičiulis. Taigi norisi palinkėti, kad ir mes kažkaip susibičiuliautume su Teofiliumi, pasisemtume tos visos jo stiprybės, dvasinės stiprybės ir iš ties suprastume, kad mūsų vardai palygino su tai, ką jis iškentėjo per tos 3 įkalinimus ir ką patyrė, tai iš tiesų yra labai, nu kokie čia vargai. Tikrai ne, Teofilius žiaugdavosi tokiais dalykais ir kaip girdėjome liudininkus, kurie buvo su juo, tiesiog pasitikė Dievu ir viskas išeis į gerą. Taigi, tapkime Teofiliaus draugai, susidraugaukime ir taip pat patys tapsime Dievo draugais. Tai ačiū Jums ir Dievui.
Ačiū gerbiamam generolui Karui Algiui. Ir iš ties mūsų žinios ir po filmo, ir po šito pristatymo apie žinojimas, apie Teofilių Matulionį tikrai labai prasiplėtė. Ir dar kartą norėčiau priminti, kad antro aukšto salė, jeigu kas dar nespėjote, antrame aukšte veikia fotoparoda skirta Matulionio atminimui ir taip pat ten galite girdėti Teofiliaus balsą sakantį pamokslą. Jeigu kas dar nespėjote, prašome po renginio, galite užeiti. O dabar, kaip ir sakėme, čia pat džiaugsmas, čia pat kažkokie prisiminimai, liūdnes mergesnis, taigi džiaugsmai, pučiamų instrumento, orkestras, atliks du kūrinius, tai va, Happy Machine Band ir džiaugsmas, prašo orkestrė. Thank you.
tikrai prašome nesiskirstyti. Ačiū labai orkestrui, taip tikrai pakėlusią nuotaiką, kaip jūs sakėm, džiaugsmą. Priima viską. Tikrai jūs savo paplokite, prašome. Dabar atėjo pati nuostabiausia, viena iš nuostabiausių dalių, bet dar ne pabaiga, prašom nesiskirstysi tikrai. Pakelkite rankas, kas dalyvavo tavo teimoje. Jūs esate mano rankas. Atėjo Judita su gerbiamu klebonu pažaisti šitą loteriją. Tai jisai laikys, o aš pabandysiu pamaišyti ir traukti tinkamai. Jeigu jis ištrauks, aš nekaltas. Ir pirmiausia, tikriausiai mes... Pamaišom. Aš čia žinau, pamaišom. Ir kartą pabandys, negrįsiu stot. Taigi. Kas turite savo bilietėlį, kurio numeris yra 139? Kviečiame. Ar mačiau, ar tai bilietėlį? Ar yra, prašome ateiti? Gal pametėte? Yra, prašom. Ilgą šviesą sapatiną. O, kokį įdomus. Loterijos bilietas, kurio numeris 042. Daugiau žmona džiaugiais negu laimėtojas. Ar mes jau taip
pat padovanosime knygą apie Teofilių Matulionį. Prašom. Kas norite šakočių pakelti? Ir mes norim su klemu. Reikia jūs ir mus pakviesit. Nepakėlė trauką. Raudona? Geltona! Ne, žinokit, dabar galvoju viską. Žalia spalva, tai jau pavasaris ateina. Nesupratu. 004. Vienuoliai šiandien. Ateiti. Iš tikrųjų, mes norėtume, nu, pirmiausia, tai aš nežinau, man atrodo, Judita, mes pirmiausia padėkokime tau. Paplokite visi Juditai. Taigi, pirmiausia, mes norime, organizatoriai, nori padėkoti visiems, kurie prisidėjo prie šio vakaro, manome tikrai jums paliksiančio įspūdžius, gerus įspūdžius ir tam tikrą žinojimą apie Teofilių Matulionį. Taigi, pirmiausia, norime padėkoti Kaišiadorių meno mokyklos pučiamų instrumentų orkestrui ir vadovui Artūrui Vrublevskiui. Kaišiadorių meno mokyklos akordeono orkestrui ir vadovei Onutei Kupčiūnienė. Žvakutes su Teofilio Matulionio atvaizdu. Ačiū orkestroje kardonų. Taip pat už šios paukščiukus ir už jų gamybą ir tam triką papušimą dėkojame Kaišiadorių meno mokyklos dailės mokytojoms Ingai ir Kristinai. Tai jeigu man kas duotų, tai aš parneščiau. Ar patikėsite? Gerai. Toliau, labai mielai čia mus priima visą laiką ir labai gražiai bendradarbiauja ir kūrybinės, būtent paukščiukų dirbtuves,
vedė šito centro tiek direktorius, tiek darbuotojai, todėl dėkojame Kaišiadorių kultūros centrui. Tai yra spaustuvės printėjo darbuotojams. Galbūt šiandien yra printėjo. Judita teks nuvežti printėjo. Paplokime printėjo. Taip pat už to kaldžiuosius prizus, ko gero šakočius, mes turime dėkoti Kaišiadorių paukštynui kolektyvų. Judita teks nuvežti kartus. Taip. Taip pat labai didelį indėlį padarė ir būtent čia įvairius skanėstus ar neruošė ir prisidėjo prie šio renginio labai nuoširdžiai ir mielai Kaišiadorių parapijos organizacijos. Taigi, kviečiame taip pat juos. Ir taip pat dėkojame Kaišiadorių rajono savivaldybei. Kuri taip pat prisidėjo prie šito renginio, tai prašom žvakutę įteikti galvės. Ko gero, mano padėkos baigėsi, ar ką nors pamiršau dar? Baigėsi. Tai dabar truputį avansu norime padėkoti, nes tuo į sceną kviesime Kaišiadorių parapijos chorą. Taigi ir jums taip pat už būsimą indėlį esamą, taip pat norime padėkoti. Tai žvakutės. Va. Gerai, paplokime. Taigi, padėkos kol kas baigėsi, o dabar kviečiu į sceną Kaišiadorių parapijos chorą. Ir dvasios tvirtumų nepaprastu, vis stiprink mus kasdienių uolumu, žavių paprastumu, patrūkimu. Matote, į sceną taip pat atėjo ir vaikai, kurie yra pasigaminę Teofiliaus paukščiukos. Nes dabar skambės kartu su orkestru ir parapijos choru atliekama giesmė O Teofiliau. Šiandien buvo minėta, jog ingreso, kai vyko ingresas, Kaišiadoryse, Dvotsaljardas minėjo, dalyvavo, daug sveikintojų buvo ar ne, ir taip pat dainavo choras iš Kaišiadorių Žaslių Žiežmarių, kuriame dalyvavo 72 asmenys, tokie yra faktai. O šiandien mūsų tikrai yra daugiau. Todėl mes kviečiame visus kartu sugėdoti šią giesmę O Teofiliau ir žodžiai yra rodomi ekrane. Taigi kviečiame visus būti vieningais ir labai gražiai sugėdoti šią giesmę.
Baigėsi tik tai šis nuostabus vakaras, šios nuostabios akimirkos. Bekios abejos, kaip jau tikrai žinom, tai noriu pasikartoti, kad visa šventė mūsų laukia. Ir kad šventė būtų kuo gražesnė, reikia mūsų. Mūsų maldų, mūsų meilės, mūsų dalyvavimo. Tad jau kaip ir buvo girdėta šiandien, kad Birželio 24 dieną, 16 valandą, būtent autofagas su palyda pajuda link Vilniaus į arkikatedrą baziliką, tad kviečiam taip pat dalyvauti tose išlydėjimuose, o jau Birželio 25 dieną, 14 valandą, Vilniaus arkikatedros aikštė prasidės identifikacija kaip iškilmės, bet be jokios abejonės reikia ruoštis. Tai kviečiame registruotis parapijos raštinėje. Yra užsakyti autobusai, kas važiuos autobusais, tikrai daug arčiau bus privežami žmonės, piligrimai. Bet tikrai labai nuoširdžiai prašau, nereikime abejingi, nereikime prie televizoriaus ekrano, dalyvaukime. Tai yra istorinis įvykis. O kas rašo istoriją, rašo mes kiekvienas, tad ir savo asmenišką istoriją rašykime ne per televizijos ekraną, bet gyvų dalyvavimų, gyvų prisilietimų. Gal bus sunku, gal bus nuovargis, gal tikrai bus, bet tai bus prisilietimas, nes Teofilius Matulionis tame gyvenimo kelyje, toje kankinystėje, jis išbuvo kartu su Viešpačiu, ir su kiekvienu susturkšmogumi. Tad mes džiaugdamiesi ir įrodykime, kad mes esame visi kartu ir visi graži, mylinti ir tikinti tauta.
Ir aš savo raštu, mes labai dėkojame tikrai žmonėms, kurie yra čia šiandien scenoje, puikiajam Kaišiadorių parapijos chorui vadovei Daivai Pilkienei. Orkestrui ir jūsų mano vaikams, kurie šiandien yra mūsų dėkojame jums visi mylėjai, kurie šiandien prisidėjote prie šio vakaro, šiandien dalyvavote ir tikrai dalyvaukime toliau. Visokios jums geriausios kvotės. Ačiū visiems. Noriu padėkoti ir mano knygos direktorei Eugenijai.